Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas, sveiki. Ačiū, kad atėjot šiandien laidoje. Nu ką, visi aišku tikisi, kad mes daug šnekėsim apie padėtį ministrų kabinete, baltarusišką trašų tranzitą ir Kinijos. Mhm. Aišku, mes apie tai kalbėsim. Mhm. Bet kadangi čia aš jaučiu, mes pasikinčiusim su tavimą, tai pradėsim mes nuo rimtų dalykų. Mhm. Gerai, nes ten nerimtai. Okay. Ne, tai ten yra rimta mūsų lygmenį, bet vis tik tai... Rusijos ultimatumas jungtinėm valstybėm ir NATO, aš manau, yra rimtesnis dalykas, kadangi iš tikrųjų liečia viso regiono saugumą, o galbūt netgi visos Europos saugumą. Mes jau praeitų laido šiek tiek užsiminėm, kadangi tai buvo tas Putino pasisakymas, ko jisai norėtų iš NATO. Iš esmės, kad NATO nepriimtų nei Ukrainos, nei Gruzijos ir nedislokuotų pratybas toliau vestų. Šią savaitę šitas dalykas buvo visiškai oficialiai formintas Rusijos užsienio reikalų ministerijos parengtomis, netgi skintai, net ne kokiomis gairėmis, ten, kaip pas tai būna derybinės. Parengė tiesiog sutarčių projektus, viena sutartis su jungtinėm valstybėm, kitas sutartis su NATO. Ir ten maždaug iš viso pačioje prirašyta maždaug, už jungtinės valstybės pasirašo, tas tik parašus maždaug padėti. O ir jie patys sako, kad mes čia jau sudėjom visus lydinčius dokumentus ir kuo mes remiamės ir su visa istorija, tik tai sėdam, pasirašom, žinai, nors rytoj galim pradėti Ženevą. Ir kaip visada viskas parašyta tradicinė Rusijos diplomatijos maniera, kur viena vertus bandoma skaldyti ir valdyti, kažkai šiaip yra normalus dalykas, nu, kita vertus tai yra daug tokių pakankamai neaiškių nuostatų, kurias čia Rusija irgi labai mėgsta, kurias galima aiškinti ir šiaip, ir taip, ir kitaip. Na, pavyzdžiui, punktas pirmas, čia aš cituoju sutarties su Amerika projektą, kurį patikė Rusija. Na, tenai, kad abi pusės stengiasi, vienu žodžiu, nedaryti žalos viena kitai, siekia saugumo ir lelelelė, nu, čia viskas normalu. Tai antras punktas, kad veikiama jungtinių tautų organizacijos rėmuose, irgi normalu. O čia jau toliau įdomu. Pusės, susitariančios pusės, kaip sakant, jungtinės valstybės ir Amerika, nenaudoja kitų valstybių... Tai Rusija. Oi, tikrai jungtinės valstybės ir Rusija nenaudoja kitų valstybių teritorijas tam, kad renkti arba įvykdyti ginkluotą užpuolimą prieš vieną iš pusių arba vykdyti kitus veiksmus, kurie liečia esminius susitariančių šalių saugumo interesus. Čia aš netgi nežinau, kaip tiksliai išversti, yra karinėje interesai. Raktiniai. Nu, čia net ne raktiniai, čia pat giluminiai, esminiai, principiniai saugumo interesai. Tad yra paprastas klausimas, kas yra tie giluminiai, kertiniai, esminiai saugumo interesai. Čia yra laisvas laukas interpretacijų. Rusija sakys, kad amerikiečių parašiutininkų kuopa Baltijos šalyse mums kelia esminį interesą, kadangi perkelia maždaug Amerikos veikimą į tenai, amerikiečiai visiškai sakys, to palaukite, ką gali parašiutininkų kuopa, kas ilgai yra logiška. Šiuo tai tas rusiškas žaidimas... Pilkosios zonos. Pilkosios zonos. Taip, pilkosios zonos. Čia pasmėgstamiausias rusų diplomatijos dalykas. Antras punktas, kad jungtinės valstybės įsipareigoja, kad daugiau padaryti viską, kad daugiau nebus NATO plėtros į rytus ir atsakys priimti į alijansą valstybės, kurios anksčiau eidavo į Sovietų socialistinių respublikų sąjungą. Ops, tai yra jungtinės valstybės turi garantuoti, kad NATO plėtros nebus, bent jau garantuoti, kad nebus NATO plėtros į posovietinę erdvę, kurią Rusija vadinasi laiko savo esminių saugumo interesų zoną. Dar sekantis punktas, jungtinės valstybės nekurs karinių bazių valstybių, anksčiau įėjusių Sovietų sąjungą teritoriją ir kurios, valstybių, kurios anksčiau buvo sovietinėmis ir kurios nėra šiuo metu NATO narėmis, nedaugduosių infrastruktūrų vesti savo karinius veiksmus ir taip pat nevystys su jomis karinio bendradarbiavimo. Prašiau šnekant, na, tvarkoje, Baltijos šalys įstojo į NATO, tiek jau to, bet visa kita buvusi posovietinė erdvė, Ukraina, Moldova, Gruzija, Armenija, ir visa kita.
kad ne tik tai, kad į NATO jų negalima priimti, bet Amerika net negali karinio bendradarbiavimo su juo vystyti. Tai yra jokių tenai mokymo misijų, jokių tenai bendrų pratybų, nieko. Mm. O taip, Amerika von iš mūsų darželio. Mm. Penktas punktas, čia, nu, kad bombonišiai neskraidys ir visa kita, bet vat yra toks vienas punktas, kad abipusės susilaiko dislokuoti savo ginkluotasias pajėgas arba ginkluotę, tame tarpe ir tarptautinių organizacijų rėmose, ta prasme suprask NATO rėmose, tuose rajonuose, kuriuose jų tuos ginkluotės įskleidimas, kitos pusės būtų suprantamas kaip grėsmė savo nacionaliniam saugumui. Čia jau labai išplaukia. Ne, čia kaip tik labai konkretu, kad mažiau, kad Amerika negali netgi savo NATO sąjungininkų teritorijoje dislokuoti ginkluotę,